Vilniaus Lietuvos rytas ir toliau tęsia savo sėkmingą pasirodymą senojo žemynų turnyre. Šį kartą jų laukia Europos grandai, Pirėjo Olympiakos klubas. Pirėjaus ekipą sudaro žaidėjai, kuriuos paskirčius po skirtingas komandas, beveik kiekvienas jų greičiausiai taptų lyderiais savo klubuose. Ekipai prieki geriausiai sekasi vesti tautiečiui Linui Kleizą. Eurolygoje Linas Kleiza pelno po beveik 17 taškų ir atkovojo po beveik 9 kamuolius. Tačiau jiems sunkiai sekasi nesusirinkti 5 pražangų dėl savo agresyvaus žaidimo. Kitas komandos lyderis NBA sėkmingai žaidęs Josh Childress. Atletiškasis puolėjas surenka po beveik 11 taškų, tačiau tai nėra geriausia, ką jis moka ir sugeba parodyti. Nikola Vučičius per 2 pirmasis dvikovos senojo žemyno turnyre sumeta po beveik 14 taškų ir atkovoja po 3 kamuolius. Vilniečius į pergalės veda ne veltui naudingiausių spalio mėnesio Eurolygos žaidėjų pripažintas Bojanas Popovičius. Serbas vidutiniškai sumeta po 11 taškų, atlieka net po 10 rezultatyvių perdavimų, daugiausiai visoje Eurolygoje. Martynas Gecevičius vidutiniškai renka po beveik 19 taškų ir atkovoja po beveik 5 kamuolius. Bei yra vienas geriausiai iš atakuojančių žaidėjų iš tolimų distancijų, pataiko net 70%. Milko Bielica per 20 aikštelę praleistų minučių renka po beveik 10 taškų ir atkovoja po 4 kamuolius. Prie Olympiakos ekipa pasižymi labai greitų ir agresyvių žaidimų. Prie Amerikoje puikiai šį žaidimą propagavusių žaidėjų Lino Kleizos ir Josho Childresso galima pridėti jaunąjį avantiūristą Milošą Teodosičių bei galingą į centrą mažąjį šaką Sofoklį. Šie žaidėjai užima pakankamai rimtas pozicijas savo nacionalinėse komandose, kas jam leidžia būti dar sunkiau sustabdomais. Visą greitą ir agresyvų puolimą apjungia Nikola Vučičius, sugebantis ne tik pradėti greitą puolimą savo aštriais perinimais, bet ir jį pabaigti. Vilniaus ekipos pagrindinis ginklas – gynyba ir atkovoti kamuoliai. Rimas Kurtinaitis leidžia savo komandai įvairią pusiškio pulti, tik po preciziškai atliktų veiksmų ginantis. Galima tikėtis, jog Vilniaus Lietuvos rytas bandys stabdyti graikų lyderius labai kibe ties pražangos riba gynyba, kas pasiteisino prieš turkų individualiai stiprią komandą. Dvikova tarp Pirėjo Olympiakos ir Vilniaus Lietuvos ryto jau lapkričio 4 dieną trečiadienį. Tiesiog jie transliacija iš Pirėjaus Graikijai.